Laiške Efeziečiams Paulius pataria, kaip pora, vyras ir moteris, gali gyventi gerose santykiuose, pakluskite vienas kitam Kristuje. Bet kaip dažniausiai žmonės galvoja, tai jeigu aš paklusiu, jeigu aš jam arba jai nusileisiu, tai vadinasi, aš pripažinsiu, kad jis yra teisus, o aš tai neteisus? Kaip aš būsiu vadovas, jeigu aš nusileisiu? Ne, niekada to nedarysiu. Ir iš tikrųjų, žmogus, kuris negali nusileisti, kuris negali sutikti su kito nuomone, iš tikrųjų viskas, ką jis daro, tai tiesiog saugo savo ego, kad tik jo ego niekas nepaliestų. Ir pasakykite man, ar toks žmogus veikia iš naujai atgimusios dvasios. Matote, kad vyras ir moteris, vyras ir žmona santokoje gyventų sėkmingai ir kad jų santykiai su laiku keistųsi į gerąją pusę, stiprėtų, gražėtų. Abu jie turi būti nuo tos mokinio širdies, tai yra jie turi būti linkę mokytis. Jie negali būti užkietėję. Jeigu tu nesi linkęs mokytis, ta prasme, jeigu tu neleidi, kad tau tave kažkas pamokytų, kad tau kažkas darytų tą gerą įtaką, nesvarbu, koks blogas yra tavo gyvenimas, kaip smarkiai jis blogėja, tu niekada nesugebėsi jo pakeisti. Tu niekada nepasuksi savo gyvenime nieko į gerąją pusę, į progresą. Kodėl? Todėl, kad tu kažką gyvenime pakeisti į gerąją pusę gali tik tada, kai tu sužinoji kažką, ko tu nežinoji anksčiau, todėl ir negalėjai to daryti. Tau būtina atsiverti naujai informacijai, naujai gerai įtakai. Tai reiškia, kad turės atsirasti kiti žmonės, kurie, ačiū Dievui, jeigu bus tau pakankamai malonus ir geri, jie tave išmokys to, ko tau reikia išmokti. Jie tave nukreips, patars, nuves, bet tu pats turi būti atviras, kad visą tai priimtum. Ir jeigu tu nepriimsi tų gerų, taip būtinų ir tau pačiam naudingų patarimų, tai per amžius liksi mulkis. Būsi nelaimingas, nesuprasi, kodėl nieks nevyksta, nieks nesikeičia. Pyksi, galbūt ieškosi, ką kaltinti ir nepajudėsi iš to taško. Žinote, tai yra panašu įsispyrusi vaiką. Sakysime, jis nemėgsta matematikos ir pamokos metu, kai mokytoja jos moko dauginti, jis nesimoko daugybos lentelės, kam jos jam reikia. Bet po to, kai jis baigė mokyklą ir jį pastoviai visur apmulkina, nes jis tiesiog nemoka suskaičiuoti teisingai, jis pykstant visų, jis ieško kaltų, jis nesupranta, kodėl gyvenimas toks neteisingas, kur Dievas žiūri, kai iš tikrųjų jis pats yra priežastis, dėl ko jo gyvenime vyksta tokie dalykai. Ir labai dažnai mūsų gyvenime mumis pasinaudoja kiti, todėl, kad mes kažkur esam užsispyrę, mes galvojam, kad mes žinom tiesą, mes, kaip sakant, užsimerkę akis ir užsikimšę ausis, laikomės tik to, ką mes manome esant tiesa, ir sėdėme va toje savo kabutėse tiesoje ir nesuprantame, kodėl gyvenimas toks, koks yra. Man per gyvenimą, dirbant pastoriu ir konsultantu, teko susidurti su daugybė žmonių, kurie buvo kažką nužudę. Tai buvo žmonės įkalinimo įstaigose ir ne tik. Ir žinote, patarlių knygoje yra pasakyta, ta, kuris nužudė žmogų, ta, kuris įvykdė žmogžudystę, tas jo nusikaltimas seks jį iki pat jo kapo duobės, tai ta prasme, kol jis gyvens šitoje žemėje. Ir tai reiškia, kad net jeigu tas žmogus gauna ir priima atleidimą, o Dievas jam atleido dėl Kristaus, taip atleido netgi žmogžudystę, ta žmogus vargiai išsivaduos vat, nuo to savo veiksmo įtakos. Ir Biblija ne vieną kartą sako, kad nužudytų žmonių kraujas šaukėsi, ta prasme šaukėsi Dievo teisingumo. Ir tai yra vienas iš tokių dalykų, greičiausiai, kuriuos mes nekreipiame dėmesį skaitydami Bibliją. Bet žinote, net jeigu Dievas tau atleido, o Dievas tau atleido ir kiekvienam žudikui jis atleido, bet tas tavo nusikaltimas, to visą gyvenimą teks, kaip sakant, su juo tvarkytis. Ir aš manau, kad tai yra greičiausiai todėl, kad visgi nužudimo žmogžudystė yra tokia, kaip sakant, paskutinė riba. Tai yra viskas už to mes negalime padaryti greičiausiai nieko blogesnio. Nes atimti gyvybę, vadinasi atimti visas galimybes, atimti ateitį. Tai yra šitam fiziniam gyvenime, tai yra blogiausia, kas gali vykti.
Ir gali būti dėl to, kad Dievas sukūrė žmogų gyventi rojoje, tai yra pasimėgavime. Ir žmogaus širdis, žmogaus vidinis žmogus yra sukurtas gyventi meilėje, sveikatoje, priėmime. Ir nužudimas, žmogžudystė, tai yra pati didžiausia galbūt blogio išraiška. Todėl mūsų širdžiai, netgi patie žudiko širdžiai, tai neišvengiamai daro įtaką, didelę įtaką. Ir kiekvieną kartą, kai mes elgiamės priešingai tam, kaip esame sukurti būti ir gyventi, kažkas vyksta mūsų viduje, tai daro mums įtaką. Ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl yra nenaudinga nuodėmiauti tau pačiam. Ir taip pat pastebėjau, kad matyt dėl šitos priežasties labai daug moterų, kurios dėl vienų ir kitų priežasčių pasidarė abortus, nesugeba po to gyvenime užmėgsti sveikų tarpusavę santykių. Ir nors aišku, jos kaip priima Jėzų, jos priima Dievo atleidimą, patiria labai didelį išgydymą, kiekvieną kitokio lygio, bet tai buvo nusikaltimas prieš nekaltą gyvybę ir dažnai va tas prisiminimas, tas atspalis lieka. Nors be abejo, tai nesumaišys tau nueiti dangų. Taigi iš tikrųjų viskas sukasi apie mūsų širdį. Ir jūs atsimnate, ką sakė Jėzus, kai žmonės sako, oi, kaip elgiasi vienas ar kitas žmogus, kaip jis nuodėmiauja, aš taip niekada negalėčiau. O Jėzus sakė, jeigu tu geidi, pavydi, keiki, nekenti savo širdyje, tai tu esi dėl to kaltas. Taigi Jėzus pasakė, kad vyras, kuris žiūri į moterį ir geidžia jo savo širdyje, ta prasme, jis žiūri į ją tam, kad kaitintų savyje geismą, jos gražus paveikslas, patraukli išorė yra priemonė skatinti jame esantį geismą. Žiūrėkite, kaip veikia pornografija. O pornografija yra tokia labai stipri, tikrai priklausomybė, iš kurios negali išsiveržti labai daug vyrų ir galiu pasakyti daug ir moterų. Ir tie žmonės, kurie yra pasinėrę pornografiją, labai dažnai nesugeba užmėgsti sveikų santykių su savo partneriu, su savo vyru, su savo žmona. Partneris nesijaučia šalia jų saugus. Jie nemoka padaryti taip, kad partneris būtų patenkintas. Ir dažnai, kaip sakant, tie vyrai, kurie žiūri pornografiją, praktiškai turi prievartauti savo žmonas. Ir nuo to nei viena, nei kita pusė nebūna patenkinta, taigi vyras nueina geriau žiūrėti pornografiją, nes ten jis sugeba būti patenkintu. Taigi grįžkime prie to, ką pasakė Jėzus. Jeigu tu pažiūri moterį ir geidijos savo širdyje, ir tai gali būti reali moteris, tai gali būti moteris filme, tai gali būti ta moteris, kurią kažkas mato pornografinėje medžiagoje. Taigi, jeigu tu jos geidi, tu jau nusidėjai. Ir žiūrėk, tai Jėzus sako, kad jeigu tu nusidėjai širdyje, tai yra lygu, kad tu nusidėjai realiam pasaulyje. Ir mes galvojom, nu kaip čia dabar tas Jėzus taip viską sureikšmina. Taigi maža, kas vyksta toje mano širdyje. Jeigu aš nieko nepadariau išoriai, tai nieko ir neatsitiko. Va čia yra mūsų nuomonė, bet matote, Dievo nuomonė yra kitokia. Dievas tai, kas vyksta širdyje, prilygina tam, kas vyksta išorėje. Kodėl jis taip kalba? Ir žiūrėkite, tai reiškia, kad Jėzus nesako, štai atėjo moteris. Na ir kodėl čia dabar taip vaikšto? Kodėl čia tokia patraukli? Ji yra priežastis to, kad aš noriu nusidėti, tai ji mane išprovokavo. Ne, Jėzus kalba kitaip. Neišorinis stimulas šiuo atveju moteris yra priežastis to, kas vyksta tavo širdyje. Ir tikiuosi, jūs suprantate, kad tas pats principas yra taikintinas ne tik, sakysime, geismo ar seksualinių dalykų atžvilgių, lygiai taip pat tinka godumui, pavydui, pykčiui, visiems kitiems dalykams. Jėzus kalba, kad iš tikrųjų priežastis, dėl kurios tu nusidedi, sakysime, yra neišorinis stimulas, šiuo atveju ne moteris, bet tai, kas jau yra tavo širdyje. Pabandysiu tai paaiškinti, paėmęs pavyzdžiui vandenį. Vanduo, kaip mes žinome, turi formulę H2O. Ir vanduo gali turėti skirtingas būsenas, skirtingus būvius, kurios priklauso nuo atmosferos. Pavyzdžiui, mes geriame vandenį, kuris yra vat, būtent vandens skysčio pavidalu.
Jeigu pasikeičia atmosfera ir temperatūra nukrenta žemiau nulio, vanduo sušala. Tas pats vanduo, tas pats H2O, bet jis yra kaip ledas. Taip? Ir lygiai taip pat, jeigu temperatūra smarkiai pakyla, lygiai tas pats vanduo išgaruoja. Tas pats vanduo, tas pats H2O, bet jis yra garų pavidalu. Taigi, ta pati medžiaga, jinai niekur nedingsta, bet priklausomai nuo išorės, nuo atmosferos, jinai keičia savo būseną. Tai gali būti garai, tai gali būti skystis, tai gali būti ledas. Lygiai tas pats Jėzus sakė ir yra su tuo, kas yra mūsų širdyje. Jeigu tavo širdyje yra geismas, jeigu jis yra, tai vat išorinis stimulas šiuo atveju moteris, pornografija ar dar kas nors, tiesiog išprovokuoja tai, kas yra tavo širdyje, bet neišprovokuoja to, ko joje nėra. Tai reiškia, kad jeigu tavo širdyje yra tie dalykai, tu negali sakyti, o mes matome, kaip pat nusideda šitas žmogus, koks jis ten pasileidęs ar ištvirkęs, aš niekada, gink Dieve, taip nepadaryčiau. Padarytum, jeigu atsitiktų palankios tam aplinkybės, jeigu, kaip sakant, temperatūra pakiltų ar ten nusileistų. Ir lygiai taip pat taikytina ir žmogžudystėje, apie ką mes kalbėjome anksčiau. Jėzus, Dievas, mums pasakė, jeigu nekenti brolio savo širdyje, tai yra lygu, kad tu jį nužudėjai. Ir niekas iš mūsų, aišku, nepagalvotų, kad tai yra rimta ir tai reikia kreipti dėmesį. Bet matote, neapykanta širdyje yra, sakysime, tas vanduo, skystis. Bet žudimas tai jau būtų vat kita to paties, tos pačios nuodėmės išraiška, kraštutinė. Ir kaip ta neapykanta pasireiškia? Nu, ne visada tu sėdi ir galvoji, kaip aš nekenčiu to žmogaus, aš tiesiog negaliu jų žiūrėti, nors galima ir taip galvoti. Bet dažnai tai kaip prasideda? Aš negaliu klausyti, ką jis kalba, jis pastoviai nusišneka, jis yra nieko vertas. Ir tu su juo taip ir elgiesi, kaip su nieko vertu, kaip su šiukšle, nors galbūt jis yra tavo brolis Kristuje. Tu vis laikai pažemini, paniekini, tu jį apkalbinėji visiems kitiems. Tu, kaip sakant, vis laiką sumenkini jo gerą vardą, tai yra neapykanta. Tai yra neapykantos, tai yra žmogžudystės pradžia. Ir tavo nuomonė, tu nieko blogo nedarai, o Dievo nuomonė, tu esi kaltas, kiek kaltas yra žudikas. Štai kodėl, kai vyksta kažkoks nusikaltimas, ir kai nusikaltėlis yra toks žmogus paprastas, sakysim, ten tavo kaimynas, tavo pažįstamas, ir visi sako, toks ramus žmogus, toks geras, kas galėjo pagalvoti, kad jis ten kažką pasmauks ir užkas kažkur, ar ten išprievartaus kažkokį vaiką? Kas galėjo pagalvoti? Tai, kas yra širdyje, yra širdyje. Reikia tik, kad susidarytų tam tikros palankios, kaip sakant, atmosferos sąlygos. Ir tie dalykai taps realybė, jie išeis iš to žmogaus. Pakartosiu, Dievas yra širdies Dievas. Dievas mus vertina pagal mūsų širdį. Ir Dievas pasakė, labiau visko saugok savo širdį, nes iš jos išeina gyvenimo šaltiniai. Mes esam labai tokia paviršutiniška visuomenė. Deja, didžioji dalis krikščionių taip pat. Mes viską vertinam pagal elgesį. Bet reikėtų pasižiūrėti į širdį ir tu nuspėsi elgesį. Štai kodėl Dievas, gimstant iš naujo, žmogui duoda naują širdį. Naują širdį, kurioje nėra nuodėmės, kur yra laisva nuo geismo, kur yra šitas Dievo įstatymas. Ir mums reikia, atnaujinant protą, išmokti gyventi iš tos naujos širdies. Tarp kitko, graikiškas žodis, kuris yra verčiamas kaip svetimavimas, jo šaknyje yra tas žodis porno. Ir iš tikrųjų, svetimavimas reiškia ne patį aktą fizinį su kitu asmeniu, tai reiškia, kad tu darai kažką, kas tave skatina geismą. Todėl, kai mes girdime ar skaitome apie prievartautojus, seksualinius manijakus, galiu pasakyti, viskas prasidėjo nuo to, kad jie kūreno tą svetimavimo laužą, jie kūreno savyje geismą. Niekas neatsitinka iš karto šypsau. Jie tai savyje augino laistę. Ir taip dažnai mes girdime, sakysime, kur nors vat,
svetimai šaly, kariauja, armija, vaikinai, jiegi iš padarių šeimų, jie geri vaikai, o jie ten prievartauja moteris, žudo, elgiasi kaip žvėris. Argi karas juos taip pakeičia? Ne. Pasikeičia aplinka, sąlygos ir iš jų išeina tai, kas buvo jų viduje. Vadinasi, jie tai turėjo, savo širdyje apie tai galvojo, jie tai matė, jie tai įsivaizdavo. Po truputėlį tai laistė ir augino ir štai pasikeitė atmosfera ir visa tai išlindo į viršų. Ir iš tikrųjų, kas yra žmogžudystė? Žmogžudystė atima galimybę gyventi žemėje taip žmogui. Tai reiškia, kad tu nesivertas gyvenimą. Tu esi kažkas, kas ant tiek neturi vertės, kad tave galima pašalinti iš egzistencijos. Tai yra, kaip sakant, kraštutinė to, kad tavęs niekas nevertina, kad tu nesivertas gyventi išraišką. Taigi, žmogžudystė yra vienoje pusėje kaip aukščiausia išraiška, o pradžioje ji prasideda nuo to, kad tu savo širdyje nevertini žmogaus. Taigi, viskas prasideda nuo to, kad tau tas žmogus nieko vertas. Jis pats nieko nesugeba, jis negali, todėl tu leidi sau jam nurodinėti, kaip gyventi, todėl tu kontroliuoji jį. Ir visa tai reiškia, kad tas žmogus nieko vertas, jis pats negali, jis pats nesugeba. Tarp kitko, kontrolė irgi yra žudimo forma. Nes kontrolė reiškia, kad ne pats žmogus kontroliuoja savo gyvenimą, bet tu užimi, okupuoji va tą jo asmenybės dalį, va šitą jo asmenybės sritį. Supranti, tu atimi jo gyvenimą gabaliukais. Tu neleidi jam ten būti, rinktis. Ir todėl žmonės, kurie yra linkę kontroliuoti, kurie linkia kontroliuoti kitus, jie patys nesupranta, kodėl taip sunkiai sekasi bendrausių žmonėm. Kodėl kažkokie dalykai užstringa. Nes juose esanti kontrolės dvasia, kuri yra iš tikrųjų, jos pradžia yra visiškai nepagarba kitam žmogui ir jo nevertinimas, o jos aukščiausia forma būtų tai, kad jis tutar jos pašalinti iš gyvenimo, sakysim. Visa tai veikia juos pačius, tai jiems grįžta. Tai grįžta jų pačių gyvenimą. Ir toks žmogus nesupranta, kodėl jis pastoviai mato kitose žmonėse klaidas, minusus. Vat tai, už ką tų žmonių ir galima negerbti, ir jis įsitikina, kad jis yra teisus. Biblija aiškiai mus perspėja apie tai, kokia apgaulinga yra nuodėmė. Ir kas yra ta nuodėmės apgaulė, kaip jinai pasireiškia? Jinai užkietina to asmens, kuris nuodėmiauja širdį. Ir aišku, kiekvieno žmogaus tas širdies kietėjimo procesas, jisai skirtingai matosi, jis yra skirtingai išreikštas. Bet galiausiai širdies užkietėjimas reiškia, kad žmogus pasiekia vietą, kuris nebegirdi Dievo balso, jis nebegirdi to, ką žmonės jam kalba, jis yra toks sustabarėjęs ir nebeplastiškas, nelinkęs keistis, jo nebegalima pamokyti, jis nėra imlus. Ir žinote, aš manau, tai yra panašu, nu, kaip tu žiemą užliptum čiuošti nuo kalniuko, tiesa? Nu, tu sakysime, kažkur ten viršų užlipai ant kalniuko, atsisėdai ir šliuoži žemyn. Ir žinote, kas yra? Reikalas tame, kad tu nebegali sustoti, pavyzdžiui, nušliuožiai ten 2 metrus ir persigalvoji, ne, viskas, stop, nebenori šliuošti. Greičiausiai, kad tu, kaip sakant, varysi iki galo. Tu nebegali kontroliuoti procesą. Ir paprastai, kasdienybėje tai yra išėkšta, taip žmogus sako, aš pats nesuprantu, kaip aš tai padariau. Aš nesuprantu, kodėl aš permegojau su ja. Aš nesuprantu, kodėl aš pavogiau šitos pinigus. Jis tiesiog nebegalėjo sustoti, jis šliuožė iki galo. Nes viskas prasideda labai nekaltais dalykais. Tuo, ką tu leidi savo matyti savo širdyje, apie ką leidi savo galvoti. Ir niekas to nemato, išskyrus tave ir Dievą. Aš turėjau gerą savo tokį draugą ir nu, jo gyvenime atsitiko didelių bėdų. Ir vat, visų tų bėdų, kaip sakant, su kurį, jisai pradėjo po truputėlį išgerinėti. Ir kadangi mes bendraudavome, mūsų bendravimas tęsis toliau, kartais mane pasikvietė į barą, užsisakė savo alkoholį ir sako, va, sako, gal nori vyno išgerti. Aš nesu nusisteikęs visiškai prieš alkoholį, aš nemanau, kad yra blogai ten šiek tiek išgerti, bet aš pagalvojau, pas mane gyvenime ir taip yra problemų ir nenorėčiau lysti į dar vieną problemą. Nes aš jam sakau,
Gal ir galima retkarčiais išgerti, bet tu labai turi aiškiai suprasti, kurioje vietoje tu turi sustoti. Ir nors aš asmeniškai nesmerkiu žmonių, tikinčių žmonių, kurie retkarčiais išgeria, aš jums galiu pasakyti, kiekvienas alkoholikas nuo kažko pradeda. Lygiai taip pat nuo kažko pradeda visi narkomanai. Kodėl taip sakau? Tu pats nepažįsti greičiausiai to, kas vyksta tavo viduje ir tu nežinai, kur tave nuves va ta pradžia. Ar tu sugebėsi sustoti toj pusiaukeliai? Ar tau teks nušliuošti iki galo? Taigi tas mano draugas pradėjo po truputį išgerti, o po to gaudavos taip, kad jis praktiškai kiekvieną vakarą jau praleisdavo bare. Ir tada aš jam pasakiau, brangusis, tu įklimpai į bėdą. Viskas, laikas sustoti. Ir tada aš jam paskiau, žinai, kai tu pradedi ateiti barus vienas pats be draugų, specialiai dėl to, kad išgerti ir atsipalaiduoti, tau teks susitikti su tais dalykais, su kuriais tu gyvenime nesusidurdavai ir pamatyti tai, ko tu gyvenime nematydavai, nes į tai nežiūrėdavai. Ir pakartosiu, tu nežinai, kur tave nuves, va tie dalykai, kurie pradės tave vilioti ir gundyti. Bet kadangi jam tai buvo būdas atsipalaiduoti ir jis nematė tame nieko blogo, sako, taigi aš niekam nekenkiu, taigi jis eidavo iš pradžių išgerti šiaip į barą, po to eidavo į striptizo barą, po to pradėjo žiūrėti pornografiją. Ir galiu pasakyti, šiaip jis buvo geras žmogus ir jis neturėjo jokios intencijos, jis neketino nuvažiuoti būtent į tą pusę. Ir manau, jūs suprantate, kuo tai baigės. Šeima tai išdraskė, buvo didelis konfliktas ir labai skaudus. Bet ačiū Dievui už jo protingą ir gerą žmoną, kuri mokėjo atsiremti Dievą. Ir praėjus tikrai ne vieniems sunkiems ir skaudiems metams, jų santoka visgi atsistatė, bet ką tai kainavo. Ir aš atsimenu, kaip jis tada, kai mes dar vat bendravom, jam pradedant degraduoti, jeigu galima pasakyti, manęs paklausė, Džimai, nuneinam su manim vat kartu į striptizo barą, o ką, negi tave tai kabina. Ir aš jam pasakiau, žinai, kiekvienas, kuris tau sakytų, kad jo tai visai nekabina, iš tikrųjų meluoja. Nes jeigu tu pasidėsi striptizo bare, vieną, antrą, trečią, ketvirtą kartą, tai pradės tave liesti neišvengiamai. Ir pasikartosiu, kiekvieną žmogų tie patys dalykai veikia kitokiu lygiu. Ir tie, kurie žinote mano istoriją, aš iki tol, kol tapau krikščionimi, aš buvau profesionalus roko muzikantas. Ir patikėkite, mes žinome, kaip praleisti laiką. Mes, kaip sakant, siautėdavome klubuose, naktinėse, pas mus ant staliukų šokdavo nuogos merginos. Mes visi rūkydavom narkotikus, jos pardavinėdavom, taigi aš buvau matęs tokio gyvenimo, bet netgi po to aš neičiau atsigauti striptizo barą ir nesakyčiau, kad tai manęs nepaveiks. Paveiks. Galbūt ne taip greitai kaip tave, bet paveiks. Taigi nuodėmė užkietina širdį. Ir tie sluoksniai, kurie užsideda ant žmogaus širdies, atskiria jį nuo Dievo balso girdėjimo. Ir noriu pabrėžti, kad visi tie dalykai, kurie paprastai baigėsi tragedijom, jie prasideda kažko labai nereikšmingo, nuo vos, nuo kažkokių minčių, kurias tu toleruoji savo viduje, nuo kompromiso, kurį tu darai su tiesa savo širdyje. Bet pasakysiu, nei vienas iš mūsų nežinome, kiek toli mus tai nuves ir kiek daug tai mums kainuos. Žmonės sako, ne, aš tie, kada to nepadaryčiau, aš galiu valdyti save, aš galiu kontroliuoti save. Manyčiau, kad negali. Raštas aiškiai sako, kad neįmanoma tam, kuris pasiėmė žarijas į užantį, neprasideginti marškinių. Tu pradeginsi marškinius. Ir kadangi man teko tarnauti kalėjimuose ir teko būtent patarnauti tiems kaliniams, kurie buvo nuteisti iki gyvos galvos arba mirties bausme, aš juos atvesdavau prie Dievo ir jie man pasakodavo savo gyvenimo istorijas ir aš jums galiu pasakyti, pačios baisiausios žmogžudystės, patys šiurpiausi nusikaltimai prasidėjo nuo kažko labai, labai nedaug. Ir sakysime santykiuose, tarpusavio santykiuose, kai tu leidi sau, pirmiausia leidi širdyje negerbti žmogaus, būti jam nemalonus, nepagarbus, nepakantus, meluoti, nesiskaityti, tai tu jau žengiai į tą kelią. Ir yra du variantai. Arba tu tai pamatai, pripažįsti ir tiesiog dabar susitvarkai su tais dalykais. Arba tu tiesiog jau pradėjai, kaip sakant, šliuošti. Aš suprantu, kad ne vienas, greičiausiai ne vienas iš sutuoktinių, kai tuokiasi,
neplanuoja, kad, sakysim, po 15 metų nekęs savo vyro ar žmonos. Bet va ta būtent, ar neapykanta, ar toks didelis priešiškumas, jis neatsiranda iš karto. Jis atsiranda iš to mažo sprendimo negerbti žmonos ar vyro, nesiskaityti su juo, elgti su juo atmestinai. Visi tie dalykai išauga iš tokių sėklų. Tai ir yra nuodėmės apgaulė. Atrodo toks menkniekis, vos vos, kas čia tokio. O pažiūrėkit, kokie bus vaisiai. Laiške Efeziečiams kalbama, kad vyras yra žmonos galva, kaip Kristus yra bažnyčios galva. Te paklūsta žmona vyrui, taip kaip bažnyčia paklūsta Kristui. Bet čia neparašyta, kad vyras yra žmonos viršininkas. Kad vyras yra žmonai dievas, čia taip neparašyta. Sako, vyras turėtų būti žmonai tokia galva, atlikti tokią galvos funkciją, kokią galvos funkciją atlieka Kristus bažnyčios atžvilgiu. Taigi pažiūrėkite, kaip Kristus vadovavo bažnyčiai. Ar Kristus kokį nors žmogų verčia jo klausyti? Ar jis naudoja jėgą? Ar jis gazdina? Ar jis naudoja prievartą? Ar jis negerbia, žemina, niekina? Ar jis meluoja? Ar jis pažada ir nepadaro? Galėčiau pasakyti, kad galva vadovauja kūnui, kaip sakant, per savo mintis, tuo, kaip jį galvoja. Kristus nenaudoja jėgos, kad priverstų bažnyčią savęs klausyti. Kur yra tokie dalykai? Tai štai, kaip vyras turėtų būti žmonos galva. Ir toliau Paulius, kuris, aš manau, numanė, kaip visi interpretuos šitas rašto vietas ir kad vyrai, kaip sakant, ugdys savo žmonas kumščiais, gazdinimais, bausmėm, niekins ir žemins, vers jas vergauti savo. Paulius pasakė, mylėkite savo žmonas taip, kaip Kristus pamilo bažnyčią ir save atidavė už ją. Kur jūs matėte, kad Kristus ateina, trenkia kumščių stalą ir pasakė, klausai ir viskas. Aš pasakiau, mano žodis paskutinis, man nerūpi tavo nuomonė, aš geriau žinau. Kristus su bažnyčia elgiasi taip maloniai, taip gražiai, yra toks atidus, švelnus, pakantus ir kantrus, kad bažnyčia jo visiškai pasitiki ir dėl to paklūsta. Bažnyčia jį pamilsta ir nenori nuo jo atsitraukti, dėl to, kad jis yra atviras, geras, malonus ir ištikimas iki galo. Bažnyčia įsimylė savo dangiškai sužadėtinį ir paklūsta jam, todėl, kad nori jam paklūsti. Jis jai labai patinka, ji tai pasirenka daryti, jos nereikia versti. Ir jeigu mes pradėtume mąstyti Kristaus mintimis, nes raštas sako, kad mes turime Kristaus protą, jis mums yra prieinamas, kai gimėme iš naujo. Jeigu mes pradėtume galvoti taip kaip Kristus, tokiomis pat mintimis, kurios yra surašytos žodyje, po kurio laiko mūsų protas atsinaujintų ir mes automatiškai darytume pasirinkimus, kuriuos darytų Kristus, mes labai lengvai girdėtume Dievo dvasę ir tai vyktų be mūsų pastangų. Ir tada nereikėtų atsidėti ir klauti, nu ką Kristus darytų mano situacijai, o kaip Kristus pasirinktų? Tu jau viduj žinotum, ką Kristus darytų ir ką pasirinktų, nes tu pastovi apie tai mastai. Ir noriu atkreipti sudėmėsi, kad laiškė Efeziečiams, kur kalbama būtent apie tai, kad žmonos te paklūsta vyrams, atsakomybė yra uždedama ant vyro pečių būti tokiu vyru, kurie žmona nori laisvą valią paklusti, kurios nereikia apgaudinėti ir bauginti ir gazdinti, kad tu nebegausi pinigų, aš tau nieko nenupirksiu, jeigu nedarysi taip, kaip aš noriu. Kurios valios nereikia manipuliuojant laužyti, kad jį gyventų su tavim ir būtų paklusni, pildytų visus tavo įgėdžius. Ne. Tu turi būti tuo vyru, kuriam žmona nori būti paklusni, nes myli jį. Tu turi būti tuo vyru, su kuriuo tavo moteriai gerai ir saugu būti kartu ir jinai nenori niekur nuo tavęs bėgti. Netgi kai jai tai nėra ekonomiškai naudinga. Biblija aiškiai sako, kad vyras paliks tėvą motiną,
prilips prie žmonos arba susiklijuos su žmona ir du taps vienu. Ir čia yra svarbu pažymėti, kad vyras turi palikti tėtį ir mamą ir, kaip sakant, susiklijuoti su žmona. Tai reiškia, kad tavo tėvai, kokie jie nuostabus bebūtų, geri, įtakingi, turtingi ar valdingi, jie nebedaro tavo įtakos. Viskas. Ir jie negali, kaip sakant, kontroliuoti, kištis į tavo šeimą. Ir kaip labai dažnai man tekdavo konsultuoti ir dar tenka konsultuoti šeimas, kurios ateina dėl to, kad santykiai vat, nesivysto, kaip reikia. Susitokė du priklausomi žmonės. Vyras iki šiol netgi vedęs yra mamos vaikas. Mamos sūnus ir viskas. Ir mamytė negali palikti sūnelio ramybėje ir mamytė tikrina, ar žmona yra gera, ar žmona jos sūneliui. Ir sūnus, kuris yra tebe priklausomas nuo mamos, su mama elgiasi geriau negu su žmona. Mamos klauso daugiau negu žmonos. Pas mamą pirmą kreipiasi, mamos žodis yra paskutinis. Ir lygiai taip pat gali būti žmona, kuri leidžia, kad jų santokinį gyvenimą tvarkytų jos mama arba tėvas arba abu tėvai. Ji juk mano mama, mama juk nenori nieko blogo. Kodėl mes negalime padaryti taip, kad mano mama būtų patenkinta? Tai va, visi tie dalykai yra suprantami, bet klausykite, ką sako Dievo žodis? Kaip Dievo žodis mums sako elgtis tokioje situacijoje? Ir toliau Paulius sako, taigi vėl jums sakau, tegul kiekvienas vyras myli žmoną taip, kaip myli pat save. Taigi, jeigu tu nori gyventi kaip karalius ir jeigu tu nori, kad su tavim elgtųsi kaip su karalium, tai pradėk brangusis su savo žmona elgtis kaip su karaliene. Išmok greitai nusižeminti ir atsiprašyti, pripažinti savo kaltę. Išmok prašyti jos patarimo ir išklausyti jį. Mes su žmona santuokoje nugyvenom daugiau negu 40 metų ir užauginom 5 dukras. Ir turim tiek anūkų, tiek jau pronukių. Ir aš jums galiu pasakyti, kad ne kartą buvo tokie dalykai, kai mums tekdavo vakare, kai vaikai sugula, tiesiog sėdėti virtuvėje ir kalbėtis. Mes nežinom, kaip išspręsti situaciją. 5 merginos auga, tai jums ne jokai. Mes nežinom, kaip išeiti iš tos ar kitos padėties, bet mes visada būdavom atviri vienas kitam, nes yra dalykai, kurių aš nežinau, aš nesugebu daryti. Ir taip pat yra dalykai, kur žmonai reikia būtent mano, kaip sakant, tvirtos rankos ir mokėjimą nuspręsti. Ir vienas labai svarbus dalykas, mūdu išmokome iš karto, kiek tai yra įmanoma susitvarkyti su nuoskaudom ir įžeidimais. Mes labai dažnai vakare išsakydavom tam tikrus dalykus, kurie mums nepatikdavo mūsų pačių elgesyje ir tiesiog atiduodom jos Dievui, paleisdom iš savo gyvenimo, kad tai nevirstų mūsų viduje karčia šaknimi. Mes kai tuokiamės, kartu aptariam savo gyvenimą, kaip mes jį matom, ir vienas iš dalykų, kuriuos aš išsakiau, buvo – pasistengim daryti taip, kad mes, kaip sakant, su visom nuoskaudom pykčiais susitvarkytume tą pačią dieną. Kad to nereikėtų atsinešti kitą rytą. Ir mes tai stengiamės daryti ir, manau, išmokome. Ir jeigu mes iš karto nesugebame, sakysime, atrasti sprendimo kažkokiam tai dalykui, tai bent jau aš sugebu atsiprašyti. Ir noriu jums pasakyti, kad jūsų santykiai asmeniai su Dievu ir jūsų santykiai su jūsų sutuoktiniu daro pačią didžiausią įtaką tam, ar jūs gyvenime jaustės laimingu žmogum ir ar jūs jaustės, kad jūs gyvenate su prasme, kad jūsų gyvenimas yra kažko vertas. Štai todėl aš manau, tai yra būtina tiek santykių su Dievu, tiek santykių su savo žmona ar vyru, labai gerbti, kaip sakant, labai vertinti ir elgtis atsakingai. Nes tai yra tie dalykai, iš kur didžiąją dalimi ateina jūsų gyvenimo jėgos ir jūsų laimės šaltiniai. Būkite palaiminti, Dievas su jumis.